Top sport, lažybos, top sport, lažybos, top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Nebereikia į katilinę. Pasirinkau patogų šildymą. Saurida Gas. Sveiki sporto gerbėjai, visų pirma noriu Jūs pasveikinti su naujais metais. Na, o mes tradiciškai tęsėme Kauno Žalgirio sezono apžvalgą. Šį kartą su manimi Mindaugas Brazys ir Rūtenis Paulauskas. Pradėsiu nuo tokios lengvos provokacijos. Žalgiris pabaigė metus, pirmąjį ratą, 10-7. Įvertinam jau šitą rezultatą, įvertinam biudžetą, įvertinam netektis dėl netektų pajamų iš bilietų ir panašiai. Įvertinam atlyginimus ir ką rinktumėtės Kauno Žalgirio vyr trenerio postą Jasikevičių ar Šilerį? Jasikevičiaus alga, priminsiu, buvo apie 800 tūkstančių, Šilerio 200 tūkstančių eurų. Ir kodėl norėčiau su pagrindimu? Mindaugai. Jeigu atvirai, aš vis tiek lyčiau prie Šaro, galvoju, nes vis tiek galvoju, tai yra treneris bent jau top 5 Europoje, tai tikrai mane šiaip jo žaidimas vis tiek imponuoja labiau. Reikia pripažinti, kad komanda vis tiek iš dalies buvo sukomplektuota Šaro dar ir vat, irgi žiūrint aš Šilerio, taip jisai progresuojantis treneris, bet aš galvoju, kad Šaras vis tiek šią dieną yra geresnis treneris ir tie pinigai, kur ten alga. Na, 600 tūkstančių skirtumas. Jeigu atvirai, aš jos tiksliai nežinau, bet manau, kad tikrai Šaras vertas buvo tų pinigų, kurios čia. Ir dar vienas turbūt dalykas, mes dar turim antrą pusę. Ir jeigu lyginam visą laiką Šaro komandos laiką žaisdavo antrą pusę geriau sezono negu pirmą. Tai dar reikia palaukti antros pusės ir vat, kaip Šileris pasirodės. Tai va dar, aš tik lygčiau prie Šaro. Rūtenė, tas pats klausimas. Aš taip galvoju, kad daug kas iš tikrųjų labai pasikeitė per tą pirmą ratą. Ir pati pradžia atrodė, kad Žalgiris turi visiškai kiaurą trenerį, pradėjo jį nuo pat pradžių maišyti su visais įmanomais ir neįmanomais blogais dalykais, kad jis naudoja vieną gynybą, kad jis nemoka kai žaidėjų ir nežino, kada minutės per traukėlės imt, bet šiandien aš galiu drąsiai pasakyti, kad Žalgiris tikrai turi trenerį. Trenerį turi su visai kitokia kultūra ir bendravimo stiliumi. Treneris, kurį gerbia žaidėjai ir jisai gerbia žaidėjus ir aš galvoju, kad pakeisti kas 5 metai trenerių Žalgiriui tikrai yra naudinga net ir Lietuvai, kadangi daug labai mūsų jaunų trenerių kopijuoja, ką daro Žalgirio ryto galbūt treneriai ir kartais perima tiek gerasias, tiek ir blogasias savybės. Tai manau, kad pasikeitimai yra bet kokiu atveju naudingi. Gerai, trumpiausi akcentai iš tos tokios išvarktos pergalės Berlyne. Kitoks Žalgirio žaidimas negu su Bayernu, nebeparemtas tais tritaškiais, tačiau vis tiek iškovota pergalė. Ką galima būtų akcentuoti šitų rungtynių? Tai su Bayernu irgi, jeigu atvirai, krepšinis nebuvo paremtas tritaškiais, nes Bayernas paprasčiausiai taip gynėsi, kad Žalgiriui nebuvo lengva išmesti tos tritaškius, nes jie turbūt to ir bijojo, jie dažniausiai tos visus pikerolo situacijas, jie gynėsi tarp dviejų žmonių, mažai eidami į pagalbas nuo kitų ir tie išsimetimai iš perinį, kad nebuvo tokie dažni, kad tu išsimestam tos tritaškius. Albat gynėsi gal truputėlį kitaip, jie tos pikerolo situacijas jie labai agresyviai stabdė su dideliu žmogumu aukštai, kaip stepautuodavo, kas vėlgi Žalgiriui buvo neparanku. Matėm tikrai tų gerų momentų kelis, kur ten vadinamais tais short roll situacijom, kai didelis nesileidžia iki galo, jis truputėlį iki ties bauda gauna kamuolį, išsispręja ir po to jau sprendžia, ar pačiam užsibaigti, arba pasą prakertančiam, ar pasą į perimetrą. Tai šito vietu jie kaip ir kelis kartus išsisprendė, bet didesnė dalim, tai Alba, sakyčiau, gynyba jiem teisinosi ir jie tikrai Marių labai išmušė. Marius negalėjo vėlgi, Marių yra labai blogai, jeigu jisai nesugeba pramušti tos gynybos ir įeiti į vidų. Jam buvo sudėtinga žaisti tikrai, ypač pirmoji pusė, antroji galbūt kažkiek atsilaisvino. Ir sakyčiau, Žalgiris galbūt laimėjo, nes tom rungtynėms, sakyčiau, buvo talentingesnė komanda polime, žaidėjai buvo talentingesni, galbūt Albai su traumom ir dar jeigu galėjo iškritus Sikmai, ta rotacija mažesnė ir tie žaidėjai, turbūt, gal, sakyčiau, antro plano buvo, kurie žaidė, jiem gal pritruko truputėlį talento polime ir, manau, Žalgiris tuo talentu polime ir nulėmė rungtynės.
Rūtenė irgi pagrindinės priežastys pergalės Žalgirio. Atrodo, taip pirmoji pusė sunkiai sekėsi tą gynybą įveikti, antroji pusė kažkiek prisitaikė. Kokie akcentai pagrindiniai? Na, aš galvoju, kad Žalgiris jau dabar gali drąsiai pasakyti, kad jie moka rungtynes kontroliuoti patys nuo gynybos. Ir svarbiausias turbūt ir buvo šitas akcentas, kad reikiamų momentų susistabdė Albos, nors, kaip ir Mindaugas minėjo, nėra labai daug talentingų žaidėjų, bet tuos pagrindinius pavyko sustabdyti. Kitas dalykas, Žalgiris nebėgo į greitą, bet tas lemiamas Milaknio tritaškis turbūt labai svarbus ir buvo sukurtas greitajam polime. Na, o kai Grigonį faktiškai dviese, kartais net ir trysia iš šonų laikos tuo stantu tokiu giliu, tai Grigoniui be abejo buvo galimybė atiduoti kamolį laisvesniem, jis tą puikiai padarė. Labai vienas svarbus buvo spurtas Nigelio Heiso trečiajame kelinėje, kuris, manau, kad labai stipriai prisidėjo. Laverno žaidimas vėl, kas turėjo didelės įtakos. Na, o Grigonio charakteris ir sumestos baudos, aš galvoju, kad nu, vainikavo tą. Tikrai pripažinkim, kad nors ir nerezultatyvų, bet gero Žalgirio žaidimą. Jau daug žaidėjų per visas laidas ir gyrėm ir apkalbėjom, mažai dėmesio skirta Lukui Lekavičiui. Toks pažiūrėjau pastebimai kritė jo rodikliai lyginant su praėjusiu sezonu, nors visi taiklumai pagerėjo, tačiau tarkim Lukas išsimeta beveik dviem dvitaškiais mažiau per rungtynės pusę, tritaškio mažiau per rungtynės, iš viso dviem su pusė metimo mažiau, rezultatų perdavimo atlieka mažiau, taškų vidurkis iš 10,5 iki 8 nukrito, nors taiklumai geresni. Kas lemia, ar Lukui netinka prie Šilerio tas žaidimas, ar tiesiog Jokubaitis suvalgė Luko produktyvumą? Ne, nesutikčiau su šitą nuomonę, kad Lukas žaidžia blogą sezoną, jisai galbūt, sakyčiau, žaidžia dabar blogą atkarpą. Nes jeigu žiūrėtume tikrai pradžią sezono, tai būtent Luko ir Jakubaičio tandemas, kai jie įeidavo ant pakeitimo, jie įneždavo tikrai tokio daugiau greičio, daugiau agresijos ir jie tikrai ir buvo Lukas, turėjo labai gerų rungtynių, galbūt ne visada aišku tai pavyksta. Dabar jisai gal tu kažkiek, tai nežinau, gal jie kažkiek yra gal, truputėlį gal fiziškai pasėjęs, sunku pasakyti, bet aš galvoju, tai yra normalus dalykas sezone, kai žaidėjai, nu retas žaidėjas, kuris išlaikytų vienodai stabilų gerą žaidimą. Tai galbūt dabar pas Luką yra kažkokia tai dobelė nedidelė, bet aš galvoju, jisai atsigaus, nes jo pats žaidimas tikrai nesikeičia, jisai išeina, jisai daro tos pačius dalykus, galbūt tik tais gal mažiau išsimeta, gal tas pataikymas kažkiek tais yra pakritęs. Bet aš tikrai nenorėčiau labai čia jo išskyrinėti. Aš gal pridėsiu, kad komandos žiūrėdamos į Žalgirį turbūt atkreipia dėmesį, ką Lukas daro gerai ir ta gynyba truputėlį 2-2 keičia. Jeigu jam leidžia įlysti į giliai ir išmesti flauterį, tai be abejo komandos visos reaguoja į tai ir manau, kad kas žaidžia pažangesnį krepšinį, na, su tuo puikiausiai tvarkosi dabar. Dar jeigu dar buvo ten, kad paminėjai, kad Jakubaitis su Luku lyginti, aš pasakau, kad Jakubaitis atėmė iš Luko minutės, ar ką, taigi jie žaidžia kartu. Ir čia Jakubaitis, gal net sakyčiau, daugiau žaidžia antrų, Lukas žaidžia daugiau pirmų ir jie žaidžia kartu ir jie tą puikiausiai žaidžia, taip kad čia jie viens iš ko tikrai nieko nekiminėja. Tas pusantro taško skirtumas, nu, jis nėra labai esminis. Na, bet metimui visiek 2,5 metimais, kaip apskritai sumoj, mesdavo 7,5, dabar tik 5, tai toks gana ženklus, čia toks beveik trečdalių nukritimas ir kai taiklumai geresni, tiesiog keista, kad Lukas tų neranda tų metimų daugiau. Na, bet tiesiog Luką paliekam, faktas, kad atsigaus, Žalgiris dabar pradeda tokį rusišką maratoną, galima sakyti, 3 rungtynės iš eilės, pradėsim nuo pirmųjų, kitom paliksim kitos savaitės epizodą, Maskvos srities Chimki. Pažiūrėjusi biudžetą, pažiūrėjusi pavardes, ir turbūt prieš sezoną, nu, niekas nebūtų pasakęs, kad 2-15 po pirmo rato, čia staigmena jau turbūt net nereikia vadinti. Kas nepavyko tai komandai? Atrodo, visom pozicijom yra tų neblogų žaidėjų, taip tos bėdos su Aleksėjų Švėdu, su jo motivacija gynyboje turbūt visų pirma, tačiau Švėdas seniau žaidžia eilę metų ir taip blogai Chimkiam niekad nebūdo, kaip yra dabar. Ar matot kažkokių atsakymų, kas negerai tai komandai? Labai iš tikrųjų sunku atsakyti, net ir prieš vieną dieną žiūrėjau jų rungtynes su Krasnodaro Lokomotiv ir ten faktiškai Chimki neturėjo didelių problemų vien dėl to, kad turi aikštelėje 2 stiprius rusus. Tai Aleksėjus Švedas ir, na, arba Karasiovas, arba Voronovas. Kada jie žaidžia Eurolygoje,
faktiškai šita persvara, kuri yra Rusijos arba VTB lygoj, jinai tampa kliūtimi, nes švedas yra tikrai geras žaidėjas, bet nors ir Kurtis jį gyrė kaip pažangą padariusi gynyboje, aš jį vis tiek laikau vienu nepatikimiausių jų žaidėjų gynyboje. Ar komanda turi kažkokių tai vidinių motivacijos problemų? Manau, kad taip, nes suklijuoti tokį kolektyvą, tokį ambicingą kolektyvą yra tikrai labai nelengva. Ar yra iš paties trenerio sumažėję kažkokie tai reikalavimai gynybai ir apskritai požiūris į gynybą? Manau, kad irgi yra šiek tiek taip, bet kad ta komanda turi puolimo potencialą, tai akivaizdu, bet vien tik tai lenktyniaudami kas įmes taškų, jie faktiškai Eurolygoje nieko nelaimi ir vargu ar kažką laimės. Chimki vidutiniškai praleidžia apie 90 taškų, net keturiose rungtynėse praleido 100 ir daugiau. Tiesiog žaidėjai surinkti, kur gintis negali, ar kažkokių ir komandinių gynybos bėdų ten yra? Aš jau turbūt gal kartuojuosi laidose, bet turbūt dar vieną dalyką vis tiek pasakysiu. Reikia nepamirškit vieno dalyko, kad Chimkai atakuoja apie 10 sekundę. Jie tai rimo taktika puolime ir jų atakos yra gana trumpos. Automašiai, kas padaro, yra padidina atakų skaičių abiejų komandų, taip kad tas truputėlį tas kažkiek tais pakelia ir taškų skaičių, automatiškai galbūt ir gynybo, tai kad čia tiksliai pagal tos taškus ir gynybą kalbėti tai tikrai negalima, bet faktas, kad gynyba irgi nėra pati geriausia. Ypač labai, labai dideli skaičiai yra iš pick and roll, kai jos atakuoja, tai ten faktiškai per kiekvieną ataką po vieną tašką yra, jeigu žaidžia komanda pick and roll prieš Chimkus, tai jie beveik po vieną tašką ir pelno, kas kiekvieną pick and roll žaidimą. Tai yra gana didelis tikrai prastas skaičius, kai daleiskim ten pas, jeigu žiūrim kokią Barceloną, vos net dvigubai yra visko mažiau. Tai tikrai matosi, kad turi problemų ir matosi, turi problemų su kamuolio stabdymu, kamuolys labai lengvai eina į vidų, jeigu ir didelis leisi pagalbos labai sunkiai sudėliotos, tikrai matosi, kad taktiškai kažkiek tais yra tų problemų. O tos gynybos bėdos susijusios, kaip manot, su Monro atleidimu dar jis neatleistas, bet jie neužneka, kad deras jie dėl nutraukimo sutarties, tai čia jis tiesiog tas atpirkimo ožys lieka, kuris, kad komanda ginasi blogai dėl jo. Čia nepaslaptis, kad Monro niekad nepasižymėjo gerą gynybą. Bet tą turbūt žinojo prieš perimetrę. Tai greičiai manau, kad žinojo, visai, kad aš galvoju, tik tai daro tas analizės, turbūt galvoju, kad polime daugiau nulemti, negu kad atims gynybui. Tai galbūt taip jie galvojo, bet dabar jau faktas, kad matome, kad jiem kažkas netinka ir jau jie daro. Nors jeigu atvirai, tai ir su kitais žaidėjais ta pick and roll gynyba neatrodo gerai. Chimkis savininkas pareiškė, kad, na, kaip ir Kurtinaičio vieta saugi, sakė, mes čia jau galim švaistytis tais atleidimo lapeliais, bet nesišvaistysim. Kiek tai keičia tą emocinę būklę pačio trenerio, kai tu žinai, kad kiekvienas rungtynės nebūtinai yra tavo paskutinės, kad tu galbūt gali kažkokią ilgalaikę strategiją naudoti, ar tai palengvina apskritai gyvenimą Rimui Kurtinaičiui ir klubui? Na, turbūt viena sakyti yra, kitas yra turbūt mintyse, tai kas pas juos mintyse yra labai sunku atspėti. Vienas keistas toksai dalykas, kad keičiami yra asistentai ir pakviestas Trifunovičius, Andrėjus Malcevas, kur iš esmės nematau, ką jie galėtų tai komandai pridėti. Dalinti patarimus, kaip ir taip, bendrauti geriau su žaidėjais, kaip ir išjudinti tą suolą ar kažkokią tai informaciją paskleisti. Aš manau, kad ten yra tokie fundamentiniai dalykai, dėl kurių Chimki negali laimėti. Vienas galbūt tas, kad buvo išsimušta iš tos sportinės formos tokių labai labai nedėkingų laikų, kada rungtyniavo jie šešiese, ten penkiese ir panašu, kad ne tik tai fizinės formos nesusigražino, bet visiškai pakriko ir psichologiškai. Ir dabar turbūt didžiausia bėda, kaip komandai sugražinti tą pasitikėjimą. Na, o iš kitos pusės, jeigu jau taip komandos savininkas kalba, tai kas gali paneigti, kad jie jau fokusuojasi į VTB lygą ir ten sieks tik tai apginti galimybę žaisti kitais metais Eurolygoje, tai yra patekti į finalą. Žalgiris yra šių rungtynių favoritai? Aš turbūt jau sakyčiau, kad taip. Manau, kad yra, nes žinant, kaip Žalgiriai, jeigu netgi nežiūrint į tą lentelę ir ta prasme, skaičius, jeigu žiūrint į pačią dalės Žalgirio, kaip jie puola, ir žiūrint, kaip Chimkai gynasi, tai Žalgirio, sakyčiau, tikrai yra favoritai,
nes tikrai Žalgiris yra pick and roll komanda, kuris žaidžia daug pick and roll po handoffų, o žiūrint į Chimkus, kad tai yra didžiausia problema pas juos gynyboje, tai galvoju, kad Žalgiris tikrai šitoje vietoje yra favoritai. Rūtenį pritarė? Taip, aš laikau Žalgirį tikrai favoritu ir manau, kad Žalgiriui tai labai, labai yra svarbi ši pergalė, nes turint 10 laimėjimų po pirmo rato, tai planuokime, kad kuomet pateko į atkrintamąsias, Žalgiris prieš 2 metus turėjo 15 tų pergalių. Tada buvo 15, kada buvo atotrūkis, buvo nuėjusi Fenerbahčia į viršų, buvo CSKA, tai sąlyginai tų pergalių mažiau užteko. Šiemet jų reiks daugiau, aš spėčiau, kad 16, netgi 17 gali pakakti, tai tokios rungtynės kaip su Chimkina, jos tikrai privalo būti paimtos. Na ir paskui labai labai nedėkingas laikas, kada tu žaidi su virš save esančiom lentelėje komandom ir pabaiga, kada tu finišuoji vėl su tom, kurias tu jau įveikiai. Tai laikau, kad Žalgiris tikrai yra geros formos šiandien, turi už save tikrai pasitikėjimą, kolektyvas na, tiki savo darbais atliktais, tai belieka tik tai laukti pergalės. Pritariu irgi prognozėm treneriu. Žalgiris turėtum pergalę, čia jeigu Rutenis skaičiuoja, kad 15-16 pergalių užtektų patekti pliofus, tai manau, galim sveikinti Žalgirį, 10 pergalių pirmam rate, tai kodėlgi nepabaigų sezono su 20. Ir palinkėsim Žalgiriui sėkmės, pradedant tą rusišką maratoną, o jūs likite sveiki ir žiūrėkite mūsų epizodus O Dangaus Sportas YouTube kanale. Nebereikia į katilinę. Pasirinkau patogų šildymą. Saurida Gas.